Šiauliuose palaidotas jaunasis tekvondo kovotojas Aurimas Klemas, kurio gyvybė vasario pradžioje netikėtai užgeso Jungtinėse valstijose. Vos 19 sulaukusį sportininką į paskutinę kelionę palydėjo šeima, artimieji, draugai, Lietuvos tekvondo bendruomenės nariai. Klemas palaidotas Šiaulių Kristijono Donelaičio kapinėse. Sportininko palaikai tik praėjusią savaitę atgabenti iš Las Vegaso, kur vasario pradžioje ir įvyko nelaimė. Klemas po varžybų buvo rastas viešbučio kambaryje negyvas. Iki šiol spėliojama, dėl ko nustojo plakti jauno, tvirto ir sveikata niekada nesiskundusio atleto širdis. Skrodimą atlikę Amerikos ekspertai išvadų dar nepateikė. Labai pareiginga, nuoširdų, gerą žmogų, siekiantį savo tikslo. Visi nelaimė, tėvai neteko sūnaus, sportas neteko talentingų sportininko. Skausmas, visiems liūdna. Ar kas nors paaiškėjo dėl mirties priežasčių? Ne, nežinom, laukiam atsakymo, kiek paskutinis, iš paskutinių uždavinių per 2 mėnesius turėtų ateiti. Nežinom nieko, viskas vykdoma parašyta. Nieko nežinom. Aurimą prisimenu kaip įkvėpėja po daug metų pertraukos, kai pamačiau šitą berniuką, pradėjau jį stebėti ir iš tikrųjų galėčiau pasakyti tik tai apie tai, kad jisai didelis įkvėpėjas yra, jis įkvėpė mūsų daugelių sportininkų širdys siekti, laužyti tas ribas, tas sienas ir siekti aukštumo iš tikrųjų gyvenime, kad, kaip ir sakė, nieko nėra neįmanoma, viską galima pasiekti sunkiu darbu, tai apie Aurimą galėčiau tiek pasakyti, kad jis yra įkvėpėjęs. Klemas buvo vadinamas mūsų šalies viltimi artėjančioje Tokijo olimpiadoje. Pernai jis pelnė Europos čempionato bronzą ir tapo pirmuoju medalininku Lietuvos tekvondo istorijoje. Klemą amžino poilsio išlydėja sakė, kad Lietuva neteko ne tik perspektyvaus atleto, bet ir puikaus žmogaus.